Sveiki, klausime panevežiečių, ar jie atėjus vasaros laikotarpiu keliaus į ūsienį tam, kad užsidirbtų papildomai pinigų? Kai buvau studentė, taip teko, dirbau auklę pagal upį ir programą. O dabar jau nebeplanuojate vykti, tarkim, šią vasarą kitais metais? Oi, ne, tikrai, jau visai kitas etapas gyvenime. Nežinau, niekada nekilo minčių, labiau gal studijuoti, bet dirbti atrodo visą norėjusi tvirtintis Lietuvoj. Jo, šiaip yra planų. O kokia šalis, jeigu nepaslėpti? Šiaip labiausiai domina Vokietija ir Niderlandai. Dėl darbo būtent ne tiesiog teko, dirbu Lietuvoje šiuo metu. Tai visgi liksite šiais metais šią vasarą Lietuvoje? Jo, liksiu ir kol kas tikrai neplanuoju. Turiu darbą, turiu draugą, gyvūnus, puikiai įsikūriau Lietuvoje, nematau reikalo vykti į užsienį. Įmanoma su pastangomis ir Lietuvoje viską pasidaryti. Ateityje gal jo, bet šią vasarą ne. Taip, buvau pagalvojęs ir dabar artimiausio laiko ant vasaros pabaigos jau planuoju, kaip ir jau išvažiuoti į užsienį. Pagalvoju dažnai, bet tai dėl planavimo nepasakys, nes kadangi yra šeima, vaikai ir reikia rūpintis jais, tai kažkaip nelabai ir galimybių yra. Noriu pasakyti, kad Lietuvoje galima užsidirbti pinigų tiek, kad galėtumėte išsilaikyti save studijų laikotarpį. Manau, kad taip, nes man tai pavyko. Nežinau, priklauso nuo lūkesčių, labai subjektyvų. Vieniam užtenka, kitiem ne, tai priklauso nuo aplinkybių. Va čia tos algos, jos yra minimalios ir va, normaliai savo pramogaut kažką ir savo kažką išleist, nu, tikrai būtų sunku. Vien tos būstas susimokėt, va, kiek va, nuoma, jeigu, pavyzdžiui, man maistas, tai pramogom labai mažai kas lieka. Tikriausiai užtenka, kaip kam? Mano būtų kaip ir kita asmeninė situacija dėl turimų skolų. Nu, kaip ir pasakys, skolų yra, bet ta prasme, jos atiduodamos po biškį, bet vis tiek, kad ir kiek tų pinigų gausi, vis tiek norisi ir prisidurti visą.